sporto klubas. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius. Į Alytaus miestą po 30 metų grįžta Baltijos rankinio lyga ir jau šį savaitgalį, rugsėjo 6 dieną, mes galėsime atvykę į Alytaus areną, laikydamiesi visų reikalavimų dėl COVID-19, palaikyti savo miesto rankininkus. Čia Alytaus Varsos Stronglaso rankininkai susikaus su Kauno Granito Kario rankininkais, o plačiau apie sugrįžimą, Baltijos lygos sugrįžimą į Alytaus miestą, taip pat ir startuojančias batalijas, mes kalbamės su Varsos Stronglaso vyriausiu treneriu Egidijumi Petkevičiumi. Labą dieną. Labą dieną. Gerbiamas treneri, kokios nuotaikos, viskas jau baigėsi ar ne, pasirengimo tas ciklas, draugiški turnyrai, nors to draugiškumo gal tose turnyruose ne per daugiausiai ir buvo, vis tik kaip bebūtų, na, bent jau čia vykusiame Alytaus mieste, Januškos turnyre susikovė komandos, kurios tikrai bus, na, irgi ar šios kovotų dėl aukščiausių pozicijų. Tai kokios nuotaikos? Taip, nuotaikos tikrai, prisipažinsim, nėra labai tokios geros, kadangi šie buvę du turnyrai parodė, kad nesame dar mes pilnai pasiruošę, pasiekę tą sportinę formą reikalingą. Na, priežastį, sakyčiau, yra kaip ir pateisinamos, neturim dviejų pagrindinių žaidėjų, kurie gydosi traumas, atvykę keli du žaidėjai iš kito klubo dar nėra pilnai susižaidę su mūsų sengvėjais, tai kodėl tas turbūt neramina ir automatiškai įtakoja tą mūsų žaidiminę kokybę. Na, bet esame, kaip sakoma, optimistai, esame kovotojai, visą laiką kovojam ir per šį savaitgalį bandysime bent jau vieną pergalę tuos vadinamus du taškus įsirašyti į savo sąskaitą. Dar kartelį mūsų klausytėjom, priminkite, kodėl du taškai ir kaip bus skaičiuojamos pergalės Baltijos lygoje? Taip, už kiekvieną pergalę bus duodami ir rašomi du taškai, už lygiąsias taškas, už pralaimėjimą 0 taškų. Dar priminsiu, nežinau, čia mes esame kalbėję jau, kad Baltijos lygos varžybos susiskaitys su Lietuvos komandom žaidžiančiom Baltijos lygoje užskaitys į Lietuvos čempionatę, taip kad čia yra dvigubas svarba tos varžybos bus ateinančios šį savaitgalį, na, bet priešininkai tikrai pajėgus, labai stiprus ir bus matysim, bus įdomu. Kaip tik ir norėjau klausti apie priešininkus, Kauno Granitas Karys, tai komanda, kuri irgi visada yra pasirengusi įkasti, pasispardyti ir kovoti dėl aukščiausių pozicijų, tai šiemet kokį jums įspūdį ji kol kas paliko? Taip, Granitas Karys, sakyčiau, gal labiausiai iš visų komandų žaidžiančių Lietuvos lygoje yra pasikeitusi, labai nemažai atėjo naujų žaidėjų pas juos ir jie kaip ir mes neranda, bent jau iki šiol nerado to žaidimo, kurio norėtų, bet čia, manai, sakyčiau, čia yra laiko klausimas, dar pridėkime, kad ir pasikeitė į pas juos treneris, taip kad jie irgi turi šiokių tokių problemėlių, na, manyčiau, kad jie su greitu laiku tas problemas įspręs ir bus labai pajėgi komanda. Na, o apie Klaipėdos Dragūną tai nėra ką ir kalbėti, tikrai, nors jie šiemet taip pat yra nukraujavę, bet labai pajėgus, senas kolektyvas, senai žaidžiantys kartu žaidėjai, turi savo braižą ir jie parodė per tuos turnyrus, du draugiški turnyrai iškovotos pirmos vietos, na, tiesa, tas supertauriai nepasitikė, jam teko nusileisti trejais įvarčiais irgi taip pat pajėgė į Vilnių šviesai. Taip kad labai laukia, tikrai laukia pajėgus varžovas ir labai, nors tas pajėgus varžovas, kalbu apie tiek Klaipėdos Dragūną, tiek Kauno Granitą Karį, nes jie yra pajėgus, bet tikrai yra įveikiami ir vertinčiau 50-50 mūsų jėgas, taip kad žiūrėsim, pagyventi, pamatysim. Pridėkim sirgalių palaikymą ir jau bus 51, kokie 55% mūsų pusėj. Taip, be abejo, sirgaliai čia jau yra be jų niekaip ir yra pagrindinė varomoji dalis mūsų sporte, apskritai visame sporte, taip kad mes tikrai labai laukim jų, nes žinoma, tokie šių dienų
situacija pandemijos nėra taip, nėra labai optimistiškai nuteikianti, bet manau, kad tikrai laikantis saugaus atstumo ir prisižiūrintis, galima tikrai vietų bus pilnai, užtektinai, kadangi žaisim per visą salę, taip kad labai laukiam žiūrovų, jie tikrai tilps ir tikrai jausis saugus. Tai būtent reikia ir pabrėžti, iš tiesų svarbiausia, jūs kaip sakėte, jeigu sąmoningai mes ateisim palaikyti ir laikysimės visų tų reikalavimų, tai drąsiai, saugiai galima išsidėščius arenoje palaikyti savo mėgstamą, mylimą komandą. Tai bus galima daryti rugsėjo 6 dieną 14 valandą. O jeigu žvelgsime į sekančias, jau po rugsėjo 6-osios, kada kitas susitikimas laukia? Dabar bijau pameluoti, žinokit, aš žinau, kad bus savaitėlė tikrai laisva. Sekančios varžybos bus Lietuvos čempionato varžybos, bet tikrai dabar šiuo metu negaliu tiksliai atsakyti, kadangi dar tas tvarkaraštis nėra labai tikslus, čia pasikeitė, gali greičiausiai keistis tas visas tvarkaraštis, kadangi Europos federacija sujaukė visus mūsų tvarkaraščius, pakeisdama savo tvarkaraščius ir Europos taurių. Supratau. Ir kurios komandos dalyvauja Europos tauriuose, automatiškai jos jau kertasi tie tvarkaraščiai, taip kad ateity, manau, bus pakeitimų tuose tvarkaraščiuose. Bent jau aš esu taip girdėjęs. Nors, žinoma, treneriui sunku pasakyti, bet plius minus vis tiek gal yra kalbėta ir su žaidėjais, ir su medikais, kada galima sulaukti traumuotų grįžtančių žaidėjų. Sunku pasakyti, Nedas Buronko gavęs tikrai tokia labai jau sunkia trauma ir sunkiai pasiduodančia gydymui ir nesiryšta net patys medikai sakyti, kada jisai gali pilną jėgą sportuoti. Čia net buvo klausimas operuotis ar nesiperuoti, bet kažkaip tai nutarėm pasikonsultavęs su keliais gydytojais, nusprendėm, kad apsieiti be operacijos. Tai čia labai sunku, na mes tikimės, kad iki naujų metų jis tikrai jau bus atstatys ir galės dalyvauti varžybose. Kalbant apie Irmantą Sakavičių, taip pat dar nėra žinoma, laukiama atsakymo iš daktarų, kokia, kiek svarbi ta trauma, jam pačiam tikrai labai jį trukdo, jisai negali pilną jėgą sportuoti, todėl taip pat reikia laiko ir labai sunku pasakyti, kada, kiek laiko užims tas atsistatymas, ar ten reikės netgi intervencijos operacijos, ar užteks tik tai šiaip gydymo. Sunku pasakyti, bet tikrai šie žaidėjai, čia buvo viena iš priežasčių, dėl ko mes ieškojom pastiprinimo, kadangi iškrito šie pagrindiniai mūsų žaidėjai ir atitinkamai mums jau atsidarė bėdos sudėtį komandos pilnaverčio keitimo. Todėl buvo nuspręsta keli žaidėjus pasiimti iš kitų miestų. Jūs labai tikimės, laukiam ir aš manau, kad jie greitų laikų pasirodys, bus sveiki, išgirs ir mes tikrai būsim tada labai stipri komanda, nes aš minėjęs esu ir anksčiau, jeigu būsime sveiki, tai tikrai esame per visą istoriją Varsos, kad labiausiai susikomplektavusi komanda. Turim kiekvieną poziciją po 2-3 lygiaverčių žaidėjus, pridėkime dar perspektyvų jaunimą. Na, aš manau, kad tikrai tada mes labai būsim pajėgus ir konkurencingi kitom komandom ir gerai susiklošius visom aplinkybėm, tikrai mes turim realias galimybės pakartoti 2015-2016 metų pasiekimus. Belieka tik pakviesti rugsėjo 6 dieną 14 valandą atvykti į Alytaus areną ir palaikyti Alytaus Varsos Stronglaso rankininkus. Taip pat, žinoma, jums kaip treneriui, tai irgi ta savaitė po to, kuri bus laisva susižaidimui, kaip suprantu, yra labai dar reikalinga, turint komandą tokią sukomplektuotą naujai ir greičiausiai aukso vertės bus, ar ne, ta tokia irgi pertraukėlė, vėl šlifuojant derinius. Taip, tikėkime, kad išaiškės mūsų trūkumai, geriau būtų, kad jie neišaiškėtų, kad būtų viskas gerai, bet na, taip nebūna, kad viskas gerai, manau, kad kažkas tai išlys ir mes turėsim pakankamai daug laiko tą ištaisyti ir netgi antrose varžybose tą jau tų klaidų nekartoti. O mums belieka palinkėti daug gražių įvarčių ir gero palaikymo, gražios kovos. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū labai, viso geriausio. Mes kalbėjomės su Varsos
Tiesos Stronglas su vyriausiu treneriu Egidijumi Petkevičiumi, o visus rugsėjo 6 dieną 14 val. Kviečiame į Alytaus areną. Varsos Stronglaso komandos rankininkai kviečia. Po 30 metų Alytaus rankinio sugrįžimo į Baltijos rankinio lygą rungtynės Alytaus Varsa Stronglasas Kauno Granitas Karys. Sekmadienį rugsėjo 6, susitikimo pradžia 16 val. Įėjimas nemokamas. Dėmesio, dėvėkite kaukės ir laikykite socialinės distancijos. Jūsų nemokamą įėjimą ir Alytaus grįžimą į Baltijos lygą remia Alytaus miesto savivaldybė, Stronglasas, AA Baltic reklama, Algreta, Best Glass, Alytaus gidas, Alytaus naujienos, rankinio radijas, FM 99. Daugiau rankinio RK Varsa. Rankinis kietas žaidimas. Sporto klubas.